Labą dieną visi varžybų dalyviai, žiūrovai. Vėl smagu Jūs matyti Kunigaikščio Mykolo Oginskio festivalio žirgų konkūro varžybose. Šiais metais matom, kad oras iš tikrųjų palankus, nėra saulės kaitinimo, yra galima tikrai gražiai pasižiūrėti ir pasibūti. Tai linkiu visiems gero pasirodymo, gerų emocijų ir kaip visuomet pasidžiaugti pačiais gražiausiais gyvūnais pasaulyje, tai yra žirgais. Tie, kurie yra mūsų valstybės gerbė, tie, kurie džiugina mūsų sielas ir širdis. Gero renginio visiems. Labas rytas, Plungė. Labai džiaugiuosi po vakarykščio atidarymo Jūs matydamas čia puikioje erdvėje Mykolo Oginskio rūmų žirgyno stadione. Jau 15-osios varžybos konkūro. Tai unikalus renginys ir reginys Plungiai. Tačiau pirmiausia reikėtų įvardinti pagrindinį žmogų. Tai yra Rafaela jojimo klubo prezidentė ir steigėja Genutė Šakienė. Genutė, čia nuo manęs asmeniškai Jums dovana. Ačiū Jums už meilę žirgams. Ačiū Jums, kad Jūs jau 15 kartą rodote šį renginį. Stiprybės Jums, sveikatos ir toliau taip darykite. Ačiū labai. Viens kitam palinkėsim to paties, bet truputėlį vėliau. Gerai? Puiku. Paliks intrigą. Na ir mėlyje mūsų turnyre, mūsų konkūrų varžybose po kiekvienos rungties apdovanojimai bus kviečiami 5 pajėgiausiai tos rungties raiteliai, o apdovanojimas vykdomas bus nuo 5-osios vietos kopiant į viršų link nugalėtojo. Aš dar kartą priminsiu, kad apdovanos šio konkūro laureatus jojimas sporto klubo Rafaela vadovė ponia Genutė Šakienė, jai padės šio klubo narė Milda Pitrėnė ir Žemaičių dailės muziejaus direktorius Robertas Šimkus. 5. vieta Ieva Labenskytė ir Roksi. Mėly žiūrovai, tikrai patikėkit šiam žirgeliui, tai yra pirmas apdovanojimas gyvenime ir jam viskas yra keista įtartina. Taigi Roksi ir Ieva šiandien 5. vieta. Keliaujame aukštyn, 4. vieta Gintarė Janušaitė ir Kasandra. Nuo Platelių iš sporto klubo Virš Ąžuolų atvyko šis šaunus duetas. Jis pačios garbingiausios vietos, tai įsivaizduojamasis pjedestalas. 3. vieta, 3. laiptelis, bronzinė pozicija. Augustė Palubeckytė ir Ashley. Ir aš priminsiu, Augustė tik 11 metukų, Ashley 24.
Na taip jau yra. Tenka be žirgo dabar keliauti, atsimti savo apdovanojimo antrosios vietos laimėtoją. Rusnė Stulginskytė šią antrąją vietą pelno taip pat su Ešvei. O vyresnieji sportininkai turėtų pasimokyti, neslėpti džiaugsmo taip, kaip tai daro Augustė. O mes jau atkeliavome link pačios viršūnės. Gerbėmieji, pasitikime, pirmoji vieta ir nugalėtojo vardas Simas Leliuga Contador. Ir Simo vieną iš trenerių Liną Mickų paprašysime palaikyti Contadorą, kuris po kovos, po įnirtingos kovos kiek nerimauja. Simas Leliuga Contador. Taip, ir skambant šiai puikiai muzikai, Simas dabar suvadovaus garbės ratui. Arčiau, nebijokit, arčiau. Išsirikiuojam. Aš dar kartą priminsiu, kad raiteliai šiame konkūre kovoja dėl Plungės rajono savivaldybės mero taurės, taigi patį merą Audrių Klišonį maloniai paprašysime apdovanoti laureatus ir jam padės Žemaičių dailės muziejaus direktorius Robertas Šimkus. Pradėsime nuo A dalies, kur žirgai šoko per 90 cm aukščio kliūčių ruožą. 5. vieta šiame maršrute atitenka Lėjai Lukytei ir Dragonelai. Vieta Karolina Griciuvienė ir Magic Mygė. Kopiame ant podiumo. 3. vieta Laura Janulytė Kerry Crush. Antrąją vietą iškovojo ir ant sidabrinio laiptelio lipa Vita Kulikauskaitė Naomi. O dabar, gerbėmieji, sukelkime ovacijų bangą nugalėtoją Ievą Labenskytę Ličičilį.
Taigi tai buvo antrojo konkūro A dalis, o dabar mes keliausime į B dalies laureatų pristatymą. Na ir prisiminkime, kad jojimo sportas yra vienintelė oficiali olimpinė rungtis, kurioje vyrai ir moteris kauna lygiomis teisėmis. Ir ypatingai smagu dabar bus atžymėti tą faktą, kad raitelis iškovojęs 5. vietą įrodo, kad vyrai gali kautis su merginomis beveik vienodai. 5. vieta - Kristupas Petraitis, Oksboj. Ketvirtoji vieta - Iveta Janavičiūtė ir Kuela. Dabar keliausime ant podiumo ir man labai malonu pristatyti trečiojo laiptelio savininkės. Čia šiuo atveju, kaip sakant, atrado vieną kitą Laura ir Cindy NSO. Laura Didaus, Cindy NSO, 3. vieta. Antroji vieta - Viltė Pikūnaitė Čerlin. Na, o dabar nepagailėkime aplodismentų, nenupūs jie, nei palapinių, nei nenugriaus Gražuolės Plungės bažnyčios. Nugalėtoja Gaudenė Janavičiūtė Pentagon Videl. Sustokim nutraukyti. Čia manau, kad galim. Ir dabar Ovidijus atsiims savo žirgų iškovotus prizus iš Gaudenės, kadangi Gaudeniai teks kartu su A dalies laureate vadovauti garbės ratui. Tai ir skribelė. Ir tų skribelių istorija yra ilga ir labai sudėtinga, mes tam laiką neturim. Jeigu kartas tam bus įdomi, būna užėkit pas žmonės čia ir aš papasakosiu. Bet aš noriu parodyti keletą skirtingų skribelaičių, skribelių, kepurių. Tik nežinau, ar jūs manam toliai matysit, nematysit. Ir tas damas, katros turi jau pasipaušusius savo skrybėlės. Kreipsiu atėti link mūsų, mes tada esame pasirodyti visiems, kokie gražūs esame. O pati seniausia skrybėlė, katrau aš turiu čia atsivežus, pirmiausia, man reikės, kad kas pastovėtų gražiai. Gal akšink, pas man, akšink.
Na, akšyk. Mane reikia. Modelį. Patys seniausi skrybėlė ir trikornas. Kas per ir didelė plačia brylės skrybėlė, katro mes susegam. Ir tai ir kareivių, karininkų 18 amžiaus pradžios skrybėlė. Bet kadangi mes esame konkūre, tai damos 19 amžiaus jūs va tokį skrybėlį užsidėtumėt ne į karą juoti. Tai būtų skrybėlė jums prie jūsų jojama abida. Kadangi tai būtų labiau vyriškas sportas, mūsų drabužė būtų šiek tiek suvyriškinti, šiek tiek sukarinti, tai mums ir va šita trikorna skrybėlė būtų prijojama abida. Kita skrybėlė, jaunesnė ir ponia. Katrai matomomis per kameras. Aš pasiimsiu dar mergą. Aš šiam pasivadžiu. Tik pastovėti reikės, tik pastovėti. Taip. Tas skrybėlė šėpanos ištakas ir iš 14 amžiaus, bet labai populiari buvo 19 amžiaus pačio pradžioje. Jeigu galėtum dar apsisukti. Tai čia štai yra vonia skrybėlė, katrai ir on pakaušį uždedam. Ir nuo saulės su koziriu, o viskas kitas turi būti puošta įvairiausiom smulkiom gyvom arba negyvom gėlėm. Tai čia buvo 19 amžiaus pati pradžia. Nu ir 19 amžiaus prasidė vyriškas skrybėlės irgi. Tai va mūsų muziejaus skaitytojų darbuotojų matot ir su cilindru. Tai va cilindrus, ypač džentelmenams, katrai nėra labai aukšta, tai labai ūgio. Ir tai būtų pati oficialiausia skrybėlė, katro turi. Per visą istoriją. Tai va cilindrus 19 amžiaus pradžios iki 20 pradžios būtų naudojami. Paskiau, jeigu va su tokiu cilindru atėtumėt į Ascotą, priimtų 20 amžiaus pradžių, mes jau turim katiliuką. Aš katiliuką neturiu, kad parodyt, kad jums uždėti, bet įsivaizduoju, tai ir maža brylė skrybėlaitė su apvalintu viršų. Ir tai būtų oficialiai priimta į derbį rungtynės galėtų džentelmenas naudotis. O paskutinė jauniausia vyriška skrybėlė ir va tokiu. Aš mačiau, kaip džentelmeną buvo su tokiu matėja. Tai va čia štai ir jau nebe apvali, jau ir suimta, kad būtų lengva nusiimti ir pasisveikinti su damom Ascoto varžybom. Tai, direktoriau, gal galėtumėt pabūti mane? Modelis, va, prašom. Va, laba, prašom, įėjus. Nu, ir tada ten į 20 amžiaus pradžią. Tai vat matot, aš jau esu pati didžiausia skrybėlė. Tai čia jau būtų ypač didelės brylės skrybėlė. Ana būtų buvusi 20 amžiaus pradžios. Kuo didesnė skrybėlė, tuo jūs merginos esate prabangesnis. Tai, aš čia turiu originalę 20 amžiaus pradžios skrybėlę. Ir atkreipkite dėmesį, kad papuošėms ir iš apačios skrybėlės. Bet tik formatos. O kur būtų pripakaušė, tai na papuošėm. Nėra. Ir kada ateis arčiau, tada pamatysit iš medžiagas, iš meilučio ir iš plono popieriaus padarytas originalias gėlės, kapalas būtų paukštis. Netikras gėlės pradeda mūsų skrybėlaitės paušti, nu jau 18 amžiaus, gal net jau anksčiau. Tai būtų daromas iš popieriaus.
mūsų gėlius paskėvi iš medžiais. Iš šilko ir kitų medžių. Tai va tai yra originali, o ant žmonės mes galime matyti 10 pradžios, va toks šitas skrybiai. Aš būčiau pagal Askotą tas karališkas varžybos priimama, nes moterims, kaip vyrams, cilindrą ir katiliuką, o damas turi turėti plačią brylę skrybelę, ne mažesnė negu 10 centimetrų. Jūs visi esat nepasiruošę, visi be skrybelių, ir damų katros turi skrybelės. Tai va, tas paimsime į mūsų eilę, su koncentračiom brylių, o katros būtų siauresnės, damams ir negalim. Mažiau 10 centimetrų negalim. Ir negalima ir prismeigam tų mažų kepuryčių tokių, katros buvom tokias visiškai tik vakuos. Tai jūs greičiausiai neturėtumėt, bet mes nesisavo grūdų. Tai prisegam skrybelės, bent jau Askotos karališkos varžybos įdėjau netinkamas. Tai jeigu kartas norėtumėte 19 amžių išėjęs pasivakščiut, tai galėtumėte su toks skrybelės. Su skrybelė galėtumėte išėjęs, apsukit, pasirodykit. Tai ir plačios brylės skrybelė dažniausiai naudojama ir aukštuomenės, ir žemesnių luomų žmonių. Bet merginos, kad būtumėt saugės, viens iš dalykų, ką turim, skrybelės ir adatą. Čia ir smeigtukus padaryti specialias skrybelėms. Jeigu būtų jas, tai va to šitas adatas anos smeigas į kepurę, į plaukus ir vėl į kepurę. Kad laikytums. Bet, kitas dalykas. 19 amžių įrašų, kad merginas apsigindavo savo įvairiausių žmolikų ir netinkamų žemėm, vad būtent su tom adatom. Ir Anglijoje buvo netgi išles įstatymas, kada mes negali būti daugiau negu 20 centimetrų. Tai mes buvo labai ilgas ir labai aštrus. Tai va, bet aišku, mes esam labai draugiška aplinko, tai tuos mūsų adatas ir naudojamas tik kepurėms prismeigti. Jeigu daugiau norėsite apie skrybėlaičių istoriją pasiklausyti, paklausti, aš būsiu čia. O dabar norėčiau mūsų gražiasias damas, katros pasipuoš savo skrybėles, o į luomas ateina pasigamina savo skrybėlę, kad mūsų čia palydėtų. Ir mes esam apdovanoti. Šitas mes gražiai esam palei tvorą. Šitą ir galite įsėti tokias nuostabius gražius mūsų damas. Tai vat pasidžiaukit mūsų damom su gražiom skrybėlėm ir Nika su nuostabia skrybėlaitė. Tai va dar atsirado, mat prašom damučių. Tai, aš noriu visiems padėkoti, kad čia pas mumis dalyvavo, bet vienareikšmišką pagrindinį prizą Genutė. Pagrindinį prizą mes norėtume įteikti Iloną su Nika kartu, kadangi tai ir rankų darbas su istorija skrybėlė. Gal galite papasakoti? Skrybėlė yra pagaminta prieš 11 metų. Iš ledo lapo ir iš dirbtinų turėtų būti sausos. Tai rudeninė kepurė. Tai ačiū Jums labai už dalyvavimą, o visiems kitiems prašom irgi už nuostabią kūrybą ir skrybėlaites įteikti kitas dovanėlis.
Joje apdovanojimo link jūs iš toli galite stebėti tų ponų, kurie ves apdovanojimą gretas ir aš dar kartą išvardinsiu. Jurgis Razma, Lietuvos Respublikos Seimo narys, vadovaus šio apdovanojimo ceremonialui, jam padės Gina Drackienė, Judita Stankutė ir Alvydas Bakanauskas. Na, o kaip matote, mūsų varžybose viską fiksuoja elektronika, elektroninis laikmatis, kurį be jokios abejonės pasaugo ir rankinis teisėjų chronometras, jeigu kas nors įvyktų, bet šiuo atveju nieko neįvyko. Taigi ta negailestinga elektronika šimtųjų sekundės dalių išlygino rezultatą tų raitelių, kurie kovojo dėl 4. vietos. Taigi 4. vieta lygiai atitenka Viltei Pikūnaitei ir Čerlin ir Kristupui Petraičiui ir Oksboj. Tam reikia pasveikinti. Viltė ir Kristupas 4. vieta. Mes keliaujame ant pjedestalo ir 3. vieta bronzinė pozicija. Gaudenė Janovičiūtė ir Pentagon Video. Mes pamename, kaip prieš startuojančiam raiteliui aš pasakiau, kad žinant jį ir jo kokybę galima tikėtis atakos lyderio rezultatą, į ką jisai pamosikavo galvą. Tipo, aš josiu lėtai, nes man dar šokt aukščiau, bet taip jodamas tobulai, lėtai, bet arti Irmantas Grikėnis ir Čili Vilizet iškovoja 2. vietą. Mes pamename, kaip laukdamas savo starto eilės Kristupas Petraitis, būdamas aikštėje ir pasirodant prieš tai jojančiai raiteliai, tiesiog žvilgtelėjo taip klausimai, kur tu leki? O Iveta Janavičiūtė atsakė, link pergalės aš lekiu. Iveta Janavičiūtė ir Kuela. Jie nugalėtojai šioje rungtyje. Ir Ivetai atsiimti apdovanojimus padeda jos tėvelis Ovidijus, apie kurį aš jau pasakojau, būtent nuo tėvelio perėmė dukros tas greičio savybės greičio rungtyse. Bandykim taip. Tada pametėt prizą. Ne, čia kita pametėt. Stokit, gražiai, bus nuotraukų gera. Iveta Janavičiūtė. Ir dabar Iveta, tu žinai, nerašytos taisyklės, tavo pareiga suvadovauti raiteliams garbės rate. Mėly žiūrovai, padėkokime.
Dėmesį, kad žirgas be jokio apynasrio. Jaroslav Petrulevič. Pasitikėjimas 100% vienas kitu. Mėly žiūrovai, Jaroslav Petrulevič. Fantastika.
Ir dabar surenkime žemaitiškų aplodismentų audrą Jaroslav Petrulevič. Drąsiau, drąsiau. Fantastika. Tai buvo Jaroslav Petrulevič ir ko pasirodymas. Ir ne veltui šis žingsnio stilius yra vadinamas ispaniška žinginė.
aplodismentus už tai, kad jūs čia esat. Sveikinu organizatorius. Ačiū Jums, kad pakvietė. Aplokite organizatoriams. Aplokite jojimo menui bingo. Žinokit, gavau mikrofoną, tai dabar jau viskas. Kol visko nepasakysiu, neišeisiu. Gerai, bet pradėkim. Žemaitijos kraštas iš tiesų man yra artimas labai ir aš labai mėgstu šią tarmę ir žemaitė gera yra. Ačiū Jums labai, kad Jūs čia esat. Taigi, nepaisant visų mūsų šių pasirodymų, vieną iš svarbiausių šios dienos pasirodymų pradėsime pristatę Jums viešosios įstaigos Jojimo menas įkūrėjo ir vadovo Jaroslavo Petrulevič tikrąją gyvenimo istoriją apie žirgą, kuris gimė po laimingą žvaigždę. Bingo – tai 12 metų stambiųjų žemaitukų veislės žirgas, pasižyminti savo stipriu charakteriu ir puikiai suprantanti savo raitelį. Tačiau Bingo toks buvo ne visada. Kai Jaroslavas pradėjo ieškoti savo pirmojo žirgo, jis rado nepuikios arklidėse, nežaliuojančiose pievose, o vienoje iš baisiausių vietų, kur gali iškeliauti žirgai, kurie tampa niekam nebereikalingi – skerdykloje. Būtent šioje pasmerktoje vietoje Jaroslavas rado savo svajonę, savo likimą, savo gyvenimo džiaugsmą. Jis negalėjo palikti Bingo, nes jo akyse pamatė begalinį skausmą, o tuo pačiu pasitikėjimą, draugystę ir meilę. Ir jų dviejų keliai susipynė. Šis žmogus išgelbėjo žirgą nuo mirties, o žirgas suteikė Jaroslavui gyvenimo prasmę, įgyvendinant pačias didžiausias vaikystės svajones.
Bingo. Na ir dar vienas labai įdomus reginys mūsų laukia šio pasirodymo metu. Netrukus mes išvysime arklių džigitavimą. Tai raitelio akrobatikos menas kilęs iš Kaukazo ir Vidurinės Azijos tautų karinės tradicijos. Jo esmė - demonstruoti išskirtinį raitelio valdymo, fizinės ištvermės, jėgos ir koordinacijos lygį, atliekant sudėtingus triukus ant žirgo, dažnai jam šuoliuojant dideliu greičiu.
Taigi, mėlyjei, dar kartą ačiū Jaroslav Petrulevič ir kompanijai. Taigi, pirmiausiai prieš garbingą svečių tribūną išrikiuojami 2025 metų Mykolo Oginskio taurės pagrindinės rungties Grand Prix nugalėtoja ir prizininkai. Na, o šių šaunuolių apdovanojimui suvadovaus sporto klubo Rafaela prezidentė, šio turnyro organizatorė, sumanytoja, vykdytoja Genutė Šakienė su draugais kolegom, kurių tarpe mes matysime Žemaičių dailės muziejaus direktorių Robertą Šinkų, Ūkininkų sąjungos Plungės skyriaus pirmininką Marijų Kaktį, Plungiškių draugijos prezidentą Liudą Skierų, Giną Drackienę, Juditą Stankutę. Ačiū Vytai, kaip suprantu, jau visi mūsų svarbiausi žmonės šio renginio išrikiuoti, tai aš noriu tarti porą žodžių, kadangi ryte buvo labai greitai pristatyta, nepasiruošusi, tai mano didžiausia padėka visai komandai, su kuria mes 15 metų dirbame. Ir labai norim palinkėti mūsų Reginai Gražulieniai, ilgametiai komentatoriai, gero skrydžio ir ramaus poilsio Italijoje. Dėl to šiandien jį atsiuntė mums savo gerbiamą tarptautinės kategorijos teisėją Vytautą įdarbino. Ačiū stiuartams, ačiū raitėliams, kurių jau visai nedaug liko, ačiū visai aikštės komandai. Ir dabar ypatinga padėka žmogui, su kuriuo 14 metų dirbom. Aš visada traukdavau į kalendorių šitas varžybas ir truputėlį širdis virpėjo, ar tikrai mes jas įgyvendinsim. Bet buvo už nugaros ypatingas žmogus, kuris pasakydavo, Genutė bus. Tai norėčiau įteikti, padovanoti prisiminimui taurę, kad už tų 14 metų bendrystę prisiminimui Alvydui Bakanauskui. Dabar perduodu žodį Vytui, padėkosim visiems šių metų rėmėjams. Aš žinau, kad raiteliai žino, kad be rėmėjų, be sponsorių nebus mūsų sporto ir todėl jie per daug neužpyks, sugaiš porą minučių. Dėkojame organizatorių ir visos Genutės komandos vardu Plungės rajono savivaldybei, Lietuvos Respublikos Seimo nariui, Plungės rajono savivaldybei. Genutė paruošusi visiems dar ir atminimo dovanų. Lietuvos Respublikos Seimo nariui Jurgiui Razmai.
Plungiškių draugijai. Lietuvos Respublikos ūkininkų sąjungos Plungės skyriai. Šeimos klinikai Inesa. SG sveikatos ir grožio klinikai. Uždarai akciniai bendroviai Norvetuva. Uždarai akciniai bendroviai Litnaglis. Ginai Drackieniai. Birutei Andriuškaitei. Tomui Skierui. Tomo mamytė atsiima atminimo dovanėlę. Artūrui Vainauskui. Artūrui Daukinčiui. Astai Sirtautienei. Dianai ir Albertui Rimkams. Desertų įmonei Saldus gabalėlis. Plungės gėlių ūkiui. Jurginų laukui. Stankų sodybai Grapeldvaris. Baltijos žirgo augintojų asociacijai šią atminimo dovaną yra kam atsiimti. Kristupas Petraitis. Ir Kristupai niekur toli nepabėgt. Mes pereiname prie pagrindinės šios ceremonijos dalies, prie nugalėtojos ir prizininko apdovanojimo. Ir 5. vieta 2025 metų kunigaikščio Mykolo Oginskio taurės Grand Prix rungtyje atitenka Kristupui Petraičiui su Ornet Blue. Ketvirtoji ir trečioji vieta atitenka tam pačiam raiteliui. Ketvirtoji su Chili Vilizet, trečioji su Bolero Irmantas Grikienis. Šis raitelis, kurį dabar iškviesime, turėjo unikalią galimybę perrašyti Lietuvos Respublikos sporto istoriją. Na, iš dalies jis tai ir padarė. 2-kart taurės savininkas šįmet tenkinasi vicečempiono titulu Aivaras Bataitis ir Dominas. Na, o dabar, ponios ir ponai, pasiruoškite savo fotokameras, savo mobiliuosius ir įamžinkite šią akimirką, kada bus karūnuojama 2025 metų kunigaikščio Mykolo Oginskio taurės savininkė 2025 Kamilė Beržonskytė.
Pilna balūnas. Na, o dabar raiteliai, maloniai kviečiame išsirikiuoti prie turnyro kliūties, jūs būsite sustatyti finaliniai fotosesijai, ilgai atminčiai. 2025 metai. Štai jie pajėgiausi sportininkai. Ir dabar paprašome Kamilę vienumoj pasilikti čempionės garbės ratui. Kamilė Beržonskytė. O mes nenustokime ploti ir paplokime Genutei ir jos komandai. Ačiū, Genutė.